Įžymusis Vilijos restoranas, dabar Vilula vadinasi. Kaune. Kaune, Vilijampolė. Slobodka. Kaip jie patys vadina tą savo tėvoniją. Jeigu teko matyti Kanų festivalį, man atrodo, nesenai rodė kino festivalis, kai atvažiuoja žvaigždės, jos pasitinka minę, ploja, įteikia gėles. Porom, reiškia, eina į tą, į tos rūmus, kažkas panašaus. Ir operatorius, kuris filmavo, turbūt buvo paprašytas padaryti, reiškia, šitą visą įvykį, o tokiu būdu. Ateina trys pagrindinės įžymybės – Guzas, Goga ir daktaras, viena. Pas daktaras? Jo, jo sutinka šeimininkas restorano, mongolas. O čia kita publika. Dar gyvas. Čia dar gyvas. O, Lūras su savo šeima. Gėlės, krištolas, šampanas. Tokie pasišnekėjimai, lyg tai tokie intelektualūs. Paskui, kai jie bus nufilmuoti truputį įkaitę, tai ten jau tų tokių intelektualių šnekų neliks, liks tik tai rusiški keiksmažodžiai su lietuvišku žodžiu intarpais. Pastuškovas, Arikas. Visos įžymybės, vienas žodžiu. Nu, čia mongolas, tai baltų kostiumų pasidabinęs su žmona. Dingęs. Neįtiko. Ir įmanoma, kad visam laikui? Visiškai įmanoma, aišku. Šitam jų gyvenime viskas įmanoma. Šiandien draugas, rytoj priešas. Su priešais vienareikšmai, kaip su priešais. Šitie laikai, jo, jų suklestėjimo metai. Daktaras, mongolas. Dar bendražygiai. Pastuškovas. Dar bendražygiai. Goga. Ambarius. O mongoliukas čia yra. Deivis tas, reiškia, paieškamas dabar kartu su Topšidze, žinomu, Jankevičiu. Už nusikaltimą. Debešiavimas. Brulyje. Tas, man atrodo, verslininkas vadinamas Satas. Va, Kukas ateina. Čia Žaliakalnio atstovas. Dešiniai? O ir kaip tik pasakė jis, ką čia šeštas skyrius, o šitas aukštas skyrius. Žemaitis pavardėjo. Ar daug iš šitų žmonių yra jau perėję kalėjimus, kurie čia? Dauguma. Dauguma? Iš kur jūs juos gerai pažįstate? 19 metų bėgė, man tik tai su jais ir teko bendrauti. Wiped it dry.
Uždaškinį kūką, vadaram. Uždaškinį kūką. Ne, Algi, gali išgerti, ne? Už Slabotenską kūką. A kodėl uždaškinį? Get alive.